Visa šita griūtis, ką matome, yra gimimo kanalas. Ir taip, mes dabar atgimstame iš naujo, kai asmeniškai ir kolektyviai visą žemelę. Sakyčiau, per tos kristalinius besąlyginės meilės vandenis gal. Ir matote, meilė ne visada yra švelni. Oi, ne, ypač besąlygiška meilė. Kartais besąlygiška meilė išardo visas konstrukcijas, kurias pastatai tam, kad gyventum, būdamas tuo, ko tau niekada nebuvo skirta likti. Tapatybė, santykiai, rolės, ateities scenarijai ir kruopščiai sukurta ta istorija. Kas aš. Taigi, viskas šiuo metu atsiveria. Ne todėl, kad gyvenimas griauna, o todėl vaikas netikra nebegali pereiti šito slenksčio kartu su tavimi. Tai kūryba per ardymą, ištikimą. Šventas pasenusios architektūros griovimas ir tie dalykai, kurie nebegali išlaikyti to dalfio, jie byra. Ir štai ko labai daug kas iš mūsų nenori suvokti. Mes negalime sukurti naujos savo versijos, kol desperatiškai bandom išsaugoti senąją. Jo. Taigi leisk visam nebeprikelinėk, ką meilė arto. Leisk visam atsiskleisti, pasirodyti savo tikrume. Leisk netikroms konstrukcijoms prarasti galę. Toje nežinomybėje, toje tuštumoje, ji nėra tuščia. Yra nepaliestos galimybės. Ir visas tas atsinaujinimas, sąmonės evoliucija, jo, gali jaustis labai nepatogiai. Jo, nes vadai griūti. Matot, gyvenimas negriūna, griūna tik versijos tavęs, kurios tu nebegali nešti toliau. Matai, kaip viskas irsta. Ir vėl nereikia gelbėti, kas irsta, paleisti. Ta štuma, kaip sakiau, ir nežinomybė, jie jausis. Galbūt mums nereikia žinoti, kas bus toliau, galbūt būtent mūsų žinojimas ir buvo mūsų kalėjimas. Ir ta štuma vėl nėra vieta, kurioje nieko nėra. Tai vieta, kurioje sena jau užtirpo, o naujo dar neįvardinta. Jo, atgimimas vyksta. Besąlyginė meilė ne visada ateina tavęs nuraminti. Kartais jie ateina iš tavęs atimti viską, ko naudojausi, kad nereiktų būti savimi, už ko slėpeisi, kuo apsiribojai. Taigi, kai nebelieka tapatybės, kurią gali laikytis įsikibus, nei istorijos, nei kontrolės, nei seno aš, lieka tai, kas buvo dar prieš visą tai. Meilė, ne ta, kurią tu radai, meilė, ta, kurią tu esi. Labai įdomu tam. Mėly broliai ir seserys, dar tokio ši žemelė nematė.